Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Trečiadienį apie 18 valandą automobilis Nissan Almera atsitrenkė į šviesoforą ir jį nulenkė. Eismo įvykis įvyko automobiliui važiuojant naująją gatvę nuo centro Putinų link. Nepatvirtintais duomenimis, netoli poliklinikos transporto priemonė užlėkė ant kelio žiedo. Automobilis nesustojo ir toliau lėkė sporto rūmų link. Sankryžos jam įveikti nepavyko. Nissanas įvažiavo į sankryžos vidurį ir rėžėsi į šviesoforą. Įvykį matęs liudininkas sako, kad automobilį vairavo moteris, kuri galimai buvo neblaivi. Sėdi moteriškė girta. Užtraukite. Jis pati išlipo. Norėjo kažkur to eit, bet neleidom, pasodinom atgal į automobilį. Ar į vieną baltą? Vieną. Girta buvo? Manau, taip. Į avarijos vietą atvyko ir medikai, ir policijos pareigūnai. Moteris išvežta į ligoninę. Ar ji išties buvo neblaivi, paaiškės artimiausiu metu. Įvykį tyrė ir Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato kelių policijos skyriaus pareigūnai. Gali būti, kad moteris bus kaltinama ir dėl pasišalinimo iš eismo įvykio vietos. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.